Sveiki, mano brangieji. Metas dėlioniai, šarkelę varnelę, ką atneši savo snapelyje. Ir žinote, prieš dėlionę, kai norėjau išsirinkti taro kortų kaladę, aš visai turėjau mintyje kitą kaladę. Bet paėmus šią senąją, auksinę taro kortų kaladę, ji pati dėžutė atsidarė ir kortos pabirėjo ant grindų. Aš jas surinkau, sudėliojau atgal ir supratau, kad reikia dirbti su jom. Jos labai senokai buvo mano rankose ir jos tiesiog pasiilgo darbo. O jeigu jos nori dirbti, vadinasi, jos turi ką pasakyti. Tik priminsiu, kad dėlionė yra bendroji ir tikrai ne visiems gali rezonuoti, bet tai yra bendros tendencijos ateinančiai 14 dienų. Bet svarbiausia, kad jūs jaučiate pagal savo intuiciją, pagal savo nuojautą, kurį variantą išsirinkti. Tai vadinasi, tas variantas jums teisingiausias. Bet visada galite užduoti klausimus, tarkim, 4 asmenims, nebūtinai savo. Galite specialų kažkokį klausimą užduoti ir žiūrėti, kaip kortos atsakys kiekvienam variantui. Pavyzdžiui, pirmam variantui vienoks klausimas, antram variantui kitoks ir panašiai. Taigi, šarkelę varnelę, ką atneši savo snapelyje. Pirmasis. Antrasis. Trečiasis. Ir ketvirtasis. Išsirinkite savo variantą. Na ir pradedame. 9 lazdos, 10 pentaklių, 7 kardai, 10 taurių ir imperatorė. Na kągi, įveiksite labai daug kliūčių, įveiksite ir sugebėsite nugriauti kažkokias aukštas sienas. Ir žinote, 9 lazdos, aišku, rodo jūsų jėgą, jūsų valią kovojant, jūsų tokį, žinot, matymą ateities ir gerą vizualizaciją ateities jūsų tiesiog akyse, jūsų galvoje. Nors buvo galbūt kažkoks, žinot, uždelstas, užtemptas laikas, tęsiasi galbūt kažkokie sunkumai, galbūt kažkas tai trukdė eiti pirmin ir dabar jau šias ateinančias 2 savaites reikalai pajudės žymiai sparčiau. Ir žiūrėkit, krenta 10 pentaklių korta. O 10 pentaklių tai pirmiausia rodo, energijos srautą, gausos energijos srautą. Ir tai pirmiausia nuoroda į finansus, finansų padidėjimą, finansų pagausėjimą. Ir žinote, vat labai gražiai tose tradicinėse vaito kortose yra pavaizduota namai, šeima, gausa, viskas. Šeima nuo šuns, žinot, iki nežinau, iki šviestuvų namuose. Tai reiškia tokią pilnatvę, tokią gausą, tokį išpildymą. Ir ateina srautas. Tik tais iš karto čia perspėjimas, saugokite savo finansus, saugokite savo gėrį, savo turtą.
Ir labai svarbus dar įspėjimas, kad nei joks turtas, nei jokie pinigai nėra verti savęs. Neišduokite savo įsitikinimų, neignoruokite savo vidaus, savo pojūčių. Viską labai gerai apsvarstykite, nes galimas dalykas, kažkoks planas gali būti ir nesėkmingas. Galimas dalykas, kad kažką reikės pergalvoti, perdaryti. Bet svarbiausia, neišduoti savęs, nepaminti savo idealų, savo sąžinės, nes, tuomet bus jums sunkiau. Bet žinot, šita korta ir pasikliaukite savimi, veikite savo nuožiūrą, darykite taip, kaip jums atrodo sąžiningai, nenusižengiant visatos įsakymams. Ir viskas bus gerai, jūs išvengsite kažkokių tai dalykų. Žinote, dar galimas dalykas, kai kažkam pamatys, kad jums pradeda sektis, kad jūs pagavote tą, gerovės uodegėlę, gali kaišioti pagalius į ratus, gali sakyti, ką tu čia, ne, tai negerai, tu pasirinkai, ne taip reikėjo, tu čia mus išdavė ir dar kažkas. Neklausykite, klausykite savęs, neišduokite savęs, nepaminkite savo principų. Ir visą laiką yra išeitis iš bet kokios kebliausios situacijos, visada yra išeitis iš kilusių kažkokių abejonių, visas abejonės šalin, viską šalin ir jums pradeda šypsotis tikrai labai, kaip sakyt, sėkmė jums pradeda šypsotis. Žinote, 10 taurių. Pirmiausia, tai galiu pasakyti tokį dalyką. Kai kažkurį laiką įveikę, pereinat ir pajuntat ateinančią tėkmę, ateinančią gausą, ateina, aišku, suprantama, kad ateina nerimas, kad ateina kažkoks tai, toks neramumas, kad tik viskas gerai būtų, kad tik viskas pasisektų, kad tik niekas nesutrukdytų. Bet viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Ir žinot, pirmas dalykas, galimas dalykas, kad tai, toks ateis pasitenkinimas savimi, savo veiksmais, savimi aplamai, kaip jūsų, žinot, jeigu buvo kažkoks sunkesnis prieš tai periodas, o rodo, kad jis buvo, arba užtemptas kažkoks laukimo periodas, kažkokios kliūtis, tai tos kliūtis bus pašalinamos. Ir labai svarbu įžiūrėti, įveikti, kas jums linki ne to, ko jūs norėtumėt, arba pavydi jums, arba norėtų galbūt iš jūsų sėkmę pasiimti, pasigvelbti ir nekreipkite į tai dėmesį, nepatekite į intrigų kažkokius spąstus ir tiesiog tada viskas bus gerai, pasijusite laimingi, pasijusite, tokį, žinot, pasitenkinimo savimi jausmą, jausite energijos antplūdį, tokia ir gera, ir sveikata bus, ir energijos daug, ir, žinot, toks, galbūt net palankumas aplinkinių žmonių jausis. Ir pasiseks jūsų kažkoks sugalvotas dalykas, ar išsipildys noras kažkoks. Ir viskas bus su kaupu. Imperatorės korta reiškia tokį, žinot, vaisingumą, visapusišką sėkmę, suplanuotų dalykų užbaigimą. Realizuosite savo planus ir sėkmė jums šypsosis. Ir dar žinot, ką matau, kai krenta 10 taurių ir imperatorė, galimas dalykas, kad jūs patrauksite ir priešingos lyties dėmesį, ir džiaugsitės intimiais malonumais, ir, žinot, galimas dalykas,
na, toks aplamai bus, žinot, kaip čia pasakyti, toks pilnatvės jausmas. Pilni namai, ateina gausa, ateina gerybės, na čia labai. Ir matosi, kad užsibaigia jūsų tas periodas, kurį jūs išgyvenote su kliūtim, su išlaukimu. Tas išlaukimas pagaliau duoda savo vaisių. Tik labai svarbus perspėjimas, neignoruokite savęs, neignoruokite savo įsitikinimų ir viską darykite taip, kaip reikalauja ar tai įstatymai, mūsų teisėsaugos įstatymai, ar paprasčiausiai visatos teisingumo įstatymai, nes tai labai svarbu sėkmiai. Ir aš tik tais nuoširdžiausiai jums linkiu, kad viskas pasisektų, kad viskas išsipildytų ir kad jūs šypsotumėtės ir pajustumėt, žinot, pagautumėte tą sėkmę, jau net nesakysiu už uodegos, bet jau, žinot, už gerklės. Tikrai nuostabus pirmas variantas. Pagaliau ateina didžiulė laimė. Antrasis variantas. Kasgi jūsų laukia ateinančias 2 savaitės? Kągi ta šarkelė varnelė atneš? Kvailys, taurių pažas, 4 pentakliai, 3 pentakliai ir 2 lazdos. Na, čia kažkoks bus sviravimas. Žiūrėkit, krenta kvailio korta. Aišku, čia galima labai gražiai kalbėti apie naują pradžią, apie visą kitą. Bet žinot, kai krenta šalia taurių pažas, tai va čia yra toks biškiuka tokia rizika, kad tas taurių pažas ar nenori jisai palikti jūsų kvailelio vietoje. Ir galimas dalykas, kažkokie pažadai. Žiūrėk, sako, pradėsim viską dabar iš pradžių ir jau dabar kai bus, tai bus viskas labai gražu, viskas labai gerai, bet tas, kas taip sako, spaudžia po savim ir suka į pirštukus į save. Neišpildys iki galo to, ką šneka. Nebus iki galo taip, kaip jis, tas žmogus, piešia. Ir taip, galimas dalykas bus kažkoks, žinot, kad parodyt, kad galima, kad reikia kažkaip tai gyventi, galimas dalykas. Bet žinot, čia panašu, kad kažkas ateina iš kito žmogaus, kažkoks noras gauti arba iš jūsų kažkokius įsipareigojimus arba kažkokius pasižadėjimus arba netgi dėl kažko susitarti ir pradėti kažką naujo. Galbūt tai, žinot, gali būt, buvot, tarkim, laikėtės distancijos, ar ne, nuo žmogaus, ar nuo kažkurių dalykų, ar nuo kažkokių įvykių. Ir dabar jums bus siūloma, kad dabar jau tai tikrai viskas bus gerai, pradėkim iš naujo, bet va čia reikėtų atsargiai laikytis, kad neliktumėt iš tikrųjų toj kvailelio vietoj, nes ta nauja pradžia, žinot, gali būti tokia pernelyg nerūpestinga ir pernelyg lengvabūdiška. Nes vat čia man ir ateina tas matymas, kad kažkoks žmogus, kuris vis tiek turi savų interesų, savų tikslų ir savų netgi įsitikinimų, vis tiek darys taip, kaip tam žmogui yra naudingiau, taip kaip tam žmogui yra, kaip čia pasakyti, saugiau tiek finansiškai, tiek dar kažkaip, na, žodžiu, nauda į savo pusę. Ir aišku, matote, 3 pentakliai, bet tik 3 pentakliai. Va čia ir yra, jis duos, bet jis neduos to, ką galėtų duoti tas žmogus.
Galbūt bus kažkokios dovanos, kažkokie apdovanojimai, kažkokie pažadėjimai, galimas dalykas, netgi kažkoks pasižadėjimas. Na taip, tai geri kėslai, tai netgi meilės kėslai, tai netgi norėjimas užsitikrinti savo kažkokį tai meilės stabilumą ir, sakyčiau, tas žmogus bus labai uolus, labai laikysis savo pozicijos ir bus netgi užsispyręs, bet ir užsispyręs bus dėl to, kad išsaugot savo naudą, savo pinigėlius, bet kad visiškai jūs sutiktumėt ir nematytumėt tos realybės, tai bus dovanų, bus kažkokių apdovanojimų, bet žinot, laikykitės netgi sakyčiau kilniai, laikykitės aristokratiškai. Čia jums patarimas. Laikykitės išdidžiai, aristokratiškai. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad išlaikykite savo orumą ir žinot, planuokite. Nes gerai, tegul žada, tegul daro, bet jūs planuokite savo ir tikėkite tuo, ką planuojat. Tegul, jeigu žada kažką, priimkite. Geriau žvirblis rankoje, ar ne, negu briedis lankoj. Taip kad, mergaitės, pasitenkinkit, kaip sakoma, kad ir tomis nepilnavertėmis dovanomis, bet kurkite savo planus. Nebūtina, žinot, kaip sakoma, reikalingas čia moteriškas gudrumas. Nebūtina atverti visko, ką galvojate ir pulti sakyti ar kalbėti, ką iš tiesų manote. Gerai, sutikite. Jeigu jums bent kažkiek naudinga, sutikite. Gerai. Paimkite nors mažą, ką duoda. O tuo metu kurkite savo planus. Nes, žinot, tas moteriškas gudrumas, tas apskaičiavimas, tas lankstumas, jis ne tik naudingas jums, bet ir žavi priešingą lytį. Čia tas labai liečia moteris. Taip, ir čia matau, žinot, šitoj dėlioniai matau tokį meilė, bet pinigai pinigais. Ir galimas dalykas, čia yra santykiai su žmogum, kuris nuo jūsų saugo savo pinigus. Kažkiek duoda, kažkiek, žinot, dovanoja kažkokių dovanų, bet tikrai ne tą fundamentalų į pagrindą, kokio reikia moteriai. Gerai, mergaitės, priimkit tą dovaną ir kurkite savo planus. Statykite savo pamatus. Aha, įdomus. Antrasis. Trečiasis variantas. Kągi jums šarkelė varnelė atneš ateinančioms 2 savaitėms. Imperatorius, aukščiausioji žynė, mirtis, 9 kardai ir teisingumas. Na kągi, sostų karai vyksta, ar ne? Sostų karai vyksta čia pas jūs. Imperatorius ir aukščiausioji žynė. Kokie čia sostų karai ir dar mirties karta. Na, iš tikrųjų, tai parodo porą, tai parodo vyriškį ir moterį, tai greičiausiai jūs, mergaitės, jeigu žiūrite, jeigu čia vaikinai, tai vaikinai. Ir
Žinote, čia dėliojasi toks vaizdas, kad na, ne veltui man išsprūdo pasakyti sostų karai. Pirmiausia, tai vyras turi labai daug sumanimų. Ir sumanimai yra tokie, žinot, nuspręsta ir viskas, ir taškas. Ir jisai jaučiasi, kad nuspręsta yra teisingai, kad nuspręsta yra jo, kaip čia pasakyti, ne tik į jo pusę, bet ir į tą teisingumo pusę, kad imperatorius tai yra, na, žodžiu, pagrindai, gyvenimo pagrindai, gal netgi išliekamųjų dalykų kažkoks simbolis. Ir žinot, man va čia toks dar dalykas ateina, kad jeigu čia kažkas labai tokio fundamentalaus, tai viskas pasikeis, viskas turi kardinaliai apsisukti iki pavasario. Net ne tom 2 savaitėm, kaip čia, bet aš matau, kad dabar galbūt užsisuks kažkoks momentas, kažkoks ratas ir viskas išsispręs pavasarį. Jeigu čia labai kažkokie tokie globalūs dalykai, fundamentalūs dalykai, jie išsispręs pavasarį, iki pavasario. Jau, žodžiu, žiemos antroj pusėj pradėsite matyti rezultatus ir visiškus pokyčius. Ir iki pavasario bus visiškai aišku. Bet dabar sugrįžkim prie tų 2 savaičių. Tai čia, žinot, žmogus tiesiog žemiškas. Vyrai kitaip galvoja, o moteris jam neįspėjama. Nors koks jis bebūtų stiprus ir valingas ir galingas vyriškis, imperatorius, kiek jisai ten bevaldytų savo imperijos ar finansų ar įmonių ar dar kažko ar tiesiog savo įsitikinimus, bet jam iki galo nesuvokiama yra moteris. Ta aukščiausioji žinė su savo paslaptimis, su savo tam tikromis žiniomis ir savo gebėjimais. Jis mato, kad jūs juo susidomėjusi, dar kitas dalykas, jis mato, kad jūs domitės juo ir ateitis visiškai neaiški. Kas čia vyksta, nežinia, bet man čia toks dalykas, kad čia galimas skyrybų procesas ir tai labai panašu. Labai panašu. Tas, kas atgyveno, tas turi išeiti. Mirtis, 13 arkanas. Ir žinot, visą laiką, kas keičiasi, tas keičiasi į gerą. Ir netgi patikėkit, jeigu tos ir pribrendusios čia skyrybos vyksta, ar prasideda jos, tai tik į gerą yra. Tai pokytis į gerą. Ir pirmas dalykas, jūs atgimsite iš vidaus. Vidinis atgimimas. Ir to nereikia bijoti. Ir kad ateitų nauji dalykai, taip, reikia išliūdėti, reikia išverkti, reikia iš savęs išvalyti, gal netgi ašarų pagalba išvalyti tuos senus, išeinančius dalykus. Bet tikrai, žinot, pati mirties korta ir reiškia tas naujas atgimimas, vidinis atgimimas. Kai jūs išgyvensite, išverksite iš savęs, išpergyvensite iš savęs ir viskas jums nušvis naujomis spalvomis ir jūs pamatysite, kaip yra viskas pasikeitę. Taip, žinoma, aplamai, žinot, psichologai sako, kad skyrybos tolygios mirčiai, tas pats gedulas išgyvenamas. Tai toks nusivylimo jausmas ateina, vat ir 9 kardai tą parodo, galbūt netgi tą traktuosit kaip išdavystę žmogaus, kaip, na, kažkokį, jūs gali ir nerimas aplankyti, ir toks, žinot, tarsi sapnuojat košmarišką sapną.
kad su jumis tai gal ir net nevilties jausmas, bet nebijokite to. Visada visata yra teisinga. Žiūrėkit, krenta teisingumo korta. Nebijokite to. Kiekvienas pokytis, kiekvienas išėjimas, jeigu jūs ir palieka, jeigu jūs liekat, kaip sakyt, tarsi tokioj nevilty, nebijokite to. Nes teisingumo korta reiškia, žinot, tą teisingą sprendimą. Visata jūs mato, visata jūs girdi, visata jūs globoja ir jums tai bus teigiamas dalykas. Patikėkite, tai jūs ateisit prie naujo gyvenimo etapo. Kai suprasite, kad esate teisingi, kad, žinot, netgi tas teisingumas kažkoks, jis turi įsivyraut, kad prasidėtų naujas jūsų gyvenimo etapas. Taip, aišku, reikia, žinot, tam tikriems sprendimams priimti, suvirškinti, kaip sakyti, reikia atlaikyti tam tikrą laiko išbandymą, tam tikrą atkarpą, nes nei vienos skyrybos neįvyksta iš karto čia ir dabar. Pereinamas ilgas etapas ir ne veltui aš pamačiau, kad tai iki pavasario kažkas tai tęsiasi. Jeigu tai santuokos griūtis. Bet tai turi vykti. Turi įsivyrauti teisingumas ir tas teisingumas įsivyraus. Ir nebijokite, svarbiausia to nebijoti. Nes žinot, jeigu jūs, pavyzdžiui, mėginsite bet kokią kainą sustabdyti tą procesą, kuris vyksta, ir tai nebūtinai gali būti skyrybos tarp dviejų žmonių, čia gali būti daugybė dalykų, čia gali būti ir verslo reikalai, ir kažkokie tarkim, projektai, kažkokie bendravimas, kažkokie kitokie santykiai, tai gali būti bet kokie, tai gali būti draugystės eiga tokia nusakoma, kad viskas išaiškės, kad viskas išsispręs. Ir tik, aišku, tas atneš, kaip sakyti, ir pergyvenimo, ir ašarėlę teks nubraukti, bet nebijokit, viskas išsispręs palankiai ir teisingai. Teisingumo korta parodo, kad tikrai bus viskas gerai. Atlaikysite tą išbandymą. Ir suvoksite, kad pats gyvenimas gali būti, žinot, šviesus ir visata veda ten, kur reikia. Visata visą laik mato, kas mums geriausia ir atfiltruoja tai, kas mums yra geriausia. Ir nereikia, žinot, čia forsuoti, kažko skubinti arba bandyti sulaikyti. Tas vis tiek įvyks. Tas procesas jau užsuktas. Ir netgi, žinot, priežastis gali būti, kad tiesiog užsispyrimas. Ir jeigu čia yra kalba apie skyrybas tarp vyro ir moters, tai aš netgi galiu pasakyti, kad tai principai, užsispyrimas ir tas nesugebėjimas nusileisti ir nesugebėjimas įsijausti į partnerio kailį. Noras pasirodyti šaunesniu ir noras būti aukščiau. Tai va čia pagrindinės priežastys ir čia labai aiškiai matosi. Tai kągi, stiprybės ir viskas bus gerai, viskas vyksta tik į gerą. Na ir ketvirtasis variantas, kągi šarkelė varnelė atneš savo snapelyje jums. Pentaklių riteris. Apvirtęs lazdų riteris. 6 lazdos, pentaklių tūzas ir pasaulis.
Na, labai įdomiai, žinote, Pentaklių riteris, tai kalba eina apie drąsą, apie tokį, žinot, pasiryžimą, galbūt netgi kažkokį tai, na, netgi atsakomybę kažkokią. Arba tam tikri įsitikinimai yra. Arba yra kažkoks labai toks, žinot, stiprus įsitikinimas, kurio, na, negalima sugriauti iš viso. Ir, žinot, jeigu čia kalba eina apie žmogų, tai jisai tikrai labai praktiškas, labai patikimas žmogus ir konservatyvus ir toks, žinot, darbštus, netgi kantrus, netgi atsargus, sakyčiau. Ir atsidavęs ir lojalus žmogus. Ir žiūrėkit, labai įdomiai krenta šalia apvirtęs lazdų riteris. Tai netgi eina iki tokio labai didelio užsispyrimo. Tarsi noras nutrūkti, tarsi noras įveikti kliūtį ir toks užsispyrimas, gal net ūmus pavydas kažkoks, vat šitam žmogui sukyla. Ir jis žūtbūt nori įveikti kažkokias kliūtis, kad taptų nugalėtojom. Tai jis tarsi varžosi, jis tarsi dėl kažko lenktyniauja, jis tarsi kažkur nori laimėti. Ir laimės. Ir laimės. Čia galite būti jūs, gali būti jūsų kažkoks projektas, gali būti kažkoks santykis su kažkokiu žmogum. Ir žinot, greičiausiai tai jūs parodo, nes žiūrime jums juk, ar ne, 2 savaitėm, 14 dienų. Tai jeigu čia jūs, tai tikrai, žinot, kiekgi galima būti tuo žmogum, kuriam krauna ir kuris veža. Tai tas greičiausiai atsibos ir tas, vat, kažkoks noras bus išsiveržti į priekį, pasiekti savo, laimėti, padaryti ir, žinot, pasivaržyti, nebijoti pasivaržyti ir pasiekti savo. Ir panašu, kad tikrai pavyks. Panašu, kad arba gausite kažkokią labai gerą žinią dėl sėkmės, dėl nugalėjimo ir teks tik, žinot, ramiai ir protingai pasirūpinti didvyriškumo vaisiais, kaip sakyt. Tai va, ir ateina srautas, ateina nauja, fantastiškai gera pradžia, ateina pinigai. Ir žinot, kai krenta šitokia kortų kombinacija, panašu, kad ateina labai geri pinigai. Nes jūs juos išsikovojot, jūs juos užsidirbot, jūs jų nusipelnėt ir pagaliau pajaučiat pasitenkinimą. Didžiulę sėkmę. Ir žinot, tarsi kažkoks apvainikavimas, tarsi kažkokio jūsų projekto apvainikavimas, tarsi kažkoks, žinot, klestėjimo sprogimas, kur darėt, reikėjo panaudot užsispyrimo, atkaklumo. Atsibodo eiti, žinot, stabiliai atsibodo eiti ramia vaga, kaip sakoma. Prireikė iššūkių. Ir jūs taip veržliai, taip garantuotai tuos iššūkius įveikėte. Ir kągi, ir atsiveria platus pasaulis. Krenta pasaulio korta. Tai sumanimo įgyvendinimas. Tai garantuota sėkmė. Tai dideli planai ateičiai.
Tai tarsi žmogus susilieja su pasauliu, pasaulis susilieja į vieną visumą su aukščiausiaja galia, aukščiausiaja kuriančiaja galia. Tarsi apsivalo sąmonė, apsivalo protas ir galutinis rezultatas jūs tiesiog nuneša toli. Gražu. Ir tai, žinot, tarsi, nes pasaulis, matot, ir ta korta pavaizduota, tas nulio formos vainikas, tai tarsi vienos pradžios užbaigimas ir kitos išeities taško atradimas. Labai, kaip sakyt, gražios kortos ir pavaizdavimai. Tai tarsi atgimimas, tai tarsi naujas gyvenimo ciklas. Ir jau kai jūs būsit šitam taške nugalėtojo, kai jūs įveiksite, pasipriešinsite tai ramiai, tykiai eigai, jūs sugebėsit pasipriešinti ir tai užkurs jūsų tą mechanizmą ateičiai labai stiprų, labai sėkmingą, labai tokį visą nugalinti. Ir jūsų pačių tokia būsena bus, žinot, viską ištobulinti, iki tobulumo, viską, kaip čia pasakyti, tas regėjimas tos tobulybės jumise bus labai aiškus. Ir keliausit aukštyn. Jeigu čia karjeroje, tai karjera bus stulbinanti. Jeigu čia meilėje, tai bus didžiuliai irgi planai meilėje, nugalėsit visas konkurencijas. Žodžiu, bet kurioj srity. Tai sveikinu jūs, 4. variantas, jums čia tikrai laukia, bet žinot, pirmiausia, tai laukia kova, kuri turi įvykti, norint patekti į tą naująjį etapą, tą naująjį gausos srautą. Tai va, pagalvokit, kad galbūt per ramiai einate, darote, dirbate tai, kas jums duodama, bet galų gale reikia pasipriešinti tam, parodyti, kas jūs esate ir tapti tais nugalėtojais. Taip, toks 4. variantas. Tai panašu, iš tiesų bus įdomios 2 savaitės visiems, bus kažkokių naujų įvykių. Tai žinokite, kad viskas, kas vyksta tik į gerą. Sėkmės.